Taigi, kaip jau įprasta, sekmadienio žygių rubrika, pradedam žygį. Šiandienos planas maždaug apie 30 km. Jeigu ko atneš gal ir daugiau, o gal ir mažiau. Klausys dar į oro sąlygų. Oras pakolka nuostabus. 9 ryto. Žygiavimą, o vietomis dailųjį čiuožimą. Panašu į upelį. Čia yra labai kelias priebu. Kažką betais? Tai dabar į upelį. Manau. Nu, visieks, ar ne? Išbandykit, jau skendat? Tai gal geriau mes lipam per viršą? O, viską įrašau. Jo. Kokie gražus medžiai parvirtę. Fainai. Gerai, dabar atrasime kokį nors gražesnį išėjimą. Apie miške būti. Visai smagu. Ne, tai senai. Smagu miške. Bet ne vienas įkės. Taip, reikia pasivaikščioti. Iš kitaip. Stovyklavietė. Trumpas sustojimas, piknikas. Įsitekiai, kur mes šiaip
Pasaulys. Kitas šefas irgi kažką tenais. Sakė, kaip čia vadinasi šitie? Falo imitator. А кукарача, най-най-най-най-най-най-най. Such good.